Visiems gerai žinoma, kad kūno svoris turi didelę įtaką sveikatai bei savijautai. Per didelis kūno svoris nuvargina raumenis ir sąnarius, didina kraujospūdį bei apsunkina širdies darbą. Dažna svorio atsiradimo priežastis – tai sulėtėjusi medžiagų apykaita. Medžiagų apykaita – tai nenutrūkstamas procesas, kai energiją gauname iš maisto ir ją naudojame kasdienėje veikloje. Kuo greitesnė mūsų medžiagų apykaita, tuo lengviau išlaikyti gražias kūno linijas. Tam, kad jaustumėte sveiki ir atrodytumėm nepriekaištingai, siūlau jums puikiai išeiti. Garsinė Kambodžija Plus – tai maisto papildas savo sudėtyje turintis garsinijos vaisiaus ekstrakto, kuris yra skirtas medžiagų apykaitos gerinimui. Jis blokuoja riebalų kaupimąsi, palengvina virškinimą, slopina apetitą. Padeda atsikratyti nereikalingų kilogramų bei neleidžia angliavandeniams virsti riebalais. Taigi, vartodami šį preparatą neprarasite reikiamų mikroelementų. Tik 2 kapsulės per dieną ir jau greitai pajusite pasikeitimus. Atsikratysite nereikalingų kilogramų, o ir savijauta bus geresnė. Jeigu susidomėjote šiuo mūsų produktu, užsiregistruokite monikita.lt ir jau kitą dieną produktą pristatysime ten, kur jums patogu.